Sveiki, Gediminas, šiandienos tema – korupcija, pilna žiniasklaida. Matome, konservatoriai džiugauja, bando išversti iš posto dabar ir Matijošaitį. Pasie administracijoje dirba vienas didžiausių korupcionierių. Viskas yra pretekstas dabar sunaikinti politinį oponentą dėl to. Ir dalinai ir taip. Ta korupcija jinai yra. Yra toje administracijoje pagautas nežmoniškai didelis, vadinkim, korupcionierius, nes ten protų net sunku įsivaizduoti, kam žmogui tie grinų pinigų ir dar nekilnojamo turto virš 100 vienetų, ten 170 ar kažkiek, tai kam tau žmogau to viso, čiagi liga yra, liga, tu ligonis, kaip į kazino eina, kiti pražaidžia pinigus, čia panaši situacija, kitaip paaiškinti neina to dalyko. Tai viso va to, vadinkim, džiaugsmo konservatorių fone, euforijų, žiniasklaidos ir visa kita, mane du klausimai STT, specialiųjų tyrimų tarnybai. Kaip jūs, pirmas klausimas, kaip tam žmogui sergančiam jūs leidote iki tokio lygio užaugti? Pirmas klausimas. Ir antras klausimas, kodėl per metus, per du, mes čia tik tais išgirstam Masiulį pagavo su ten dėžutė prieš x metų ir tai ten dabar teismai vyksta, niekaip nepavyksta įrodyti, kad jisai kaltas, kur akivaizdžiai yra supuvusios korupcijos pavyzdys politinės. Ir dabar čia toks tai, tai ne jau nėra daugiau korupcijos, korupcija tik padaro vienas ar kitas asmuo, nu, jokinga, nes aš pats iš Klaipėdos ir kiaurai iš ilgai, jeigu persižiūri sąmatas savivaldybės, kurios yra tvirtinamos ir paskui kokius darbus kas atlieka ir kokios sumos gauna paskutinios rangovų rankos, tai korupcija yra visur, visur. Kaip jūs jos nerandat, nematot ir dar leidžiat į tiek užaugti, tai čia tik tais suponuoja vieną dalyką, jūs patys korumpuoti. Pati STT su va tokiu savo atsainiu darbu ir sudarydama galimybę milžiniškom sumom targavoti tarnautojui, ne savo. Čia mes sunešam mokesčius ir kažkoks vienas bezdalas ar keli nusprendžia pasiimti savo nei idėją, nei lašelio energijos į nieką. Į tos, vadinkim, produkto to sukūrimą. Tai sekoje kas kenčia? Mokyklos, darželiai, paprastas darbo, nu, darbo žmogus ir lopsta kažkoks tai tarpinė grandinė. Nu, tai išlikštų. Korupcija yra nuodas. Nuodas, tą visi turi įsisavinti. Ir kuo mūsų visuomeniai daugiau tos korupcijos, tai čia kaip vėžys. Nes korupcija turi daug šalutinių pasekmių visam socialiniai, mūsų struktūrai socialiniai ryšiams, kad jos paskui labai sunku atstatyti. Ir nebereikalo turtingesnė šalis korupciją šalina labai efektyviai, greitai. Ir to labiau mes turim irgi visus įrankius tą daryti, tik tais aiškus mūsų įrankis STT pats yra korumpuotas. Nu, aš tokias išvadas darausi palei tai, kaip aš matau, kas vyksta aplinkui. Nes jūs negalit pirmas dalykas tik vienos partijos stoguoti, antras dalykas tiek laiko net neturi praeiti, kad žmogus galėtų sau leisti tiek susikorumpuoti. Ir tik tai šalinamas ten, tik tais nežinau kokiais net sumetimais, nes jūs irgi net neatskleidžia. To iš tikrųjų, nu, kaip ten, kokas ten paskundė, ar kažkas buvo, nežinau, ten istorijų tu nepapasakot, neva ilgai stebėjote. Bet čia nėra ką stebėti. Registrų centrą stebit, giminaičius stebit ir stebit žmonės, kurie priema tarnybose sprendimus ir tvirtina sąmatas. Čia vieno žmogaus etatas metams paskirtas, protingesnė mergaitė, kokią geriausiai, kruopštesnę paskirti. Ir kaip ant delno visą korupcionierių struktūra būsima galima, nes jūs turit monitorinti tą lygį. Jeigu jūs to nedarot, jūs tyčia skatinat korupciją. Tai
linkiu STT pasveikti patiems nuo negalavimų. Žinoma, yra tas vidinis džiaugsmas, kad vis tiek mes kaip visuomenė suprantame ir valomės nuo šito reiškinio. Ir, nu ir visiems linkiu patiems stengtis įdėti darbo į procesus kažkokius, į verslus savo ir nu, nesusikurnėti pinigų ten, kur jie nepriklauso. Tai šiandienos va tokie mano pamąstymai apie korupciją. Gediminas Paplauskas, apie viską, iki kito karto.